Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. It's October 22nd, 2024 in Vilnius, Lithuania, and we're reading from Śrīmad-Bhāgavatam, Canto 8, Chapter 24, Text 48. 2024 metų spalio 22 diena Vilniuje mes skaitome Śrīmad-Bhāgavatam 8 giesmės 24 skyriaus 48 tekstą. Yat seva yagner iva rudra rodanam Punam vijayam malam atmanastama Bhajeta varnam nijamesha sorvyayo Bhuyat saisha paramo gurur guru Yat sevaya, the Supreme Personality of Godhead, kuriam tarnaujant aukščiausiojo Dievo asmeniui. Oh, by serving whom? Kuriam tarnaujant. Agnehe, in touch with fire. Susilietę su ugnimi. Eva, as it is. Tarsi. Rudra rodanam. A block of silver or gold becomes purified. Apsivalo aukso ar sidabro lydinys. Puman, a person. Asmuo. Vijayat, can give up. Gali atmesti. Malam, all the dirty things of material existence. Visas materialios būties nešvarybės. Atmanaha, of oneself. Savojo aš. Tamaha, the mode of ignorance by which one performs pious and impious activities. Neišmanymą, kuris verčia atlikti dorybingą ir nuodėmingą veiklą. Nijam, one's own. Savo. Oh, sorry, I skipped something. My fault. I'm sorry, my fault. Bhajeta, may revive. Gali pažadinti. Varnam, his original identity. Pirminę prigimtį. Nijam, one's own. Savo. Eshaha, such. Toks. Saha, he. Jis. Avyayaha, inexhaustible. Neišsenkamas. Bhuyat, let him become. Tegu tampa. Saha, he. Jis. Ishaha, the Supreme Personality of Godhead. Aukščiausiasis Dievo asmuo. Parama, the Supreme. Aukščiausias. Guru, the spiritual master of all other spiritual masters. Visų dvasinių mokytojų mokytojas. So I'll read the translation, you can read the translation, and then I think for the purport, there's 3 paragraphs. I could either read all of it and then you read all of it, or I read a paragraph and then you read a paragraph. Which it doesn't matter to me. Whatever you do, I'll follow. Okay. Srila Prabhupada's translation: one who wants to be free of material entanglement should take to the service of the Supreme Personality of Godhead and give up the contamination of ignorance involving pious and impious activities. Thus one regains his original identity, just as a block of gold or silver sheds all dirt and becomes purified when treated with fire. May that inexhaustible Supreme Personality of Godhead become our spiritual master, for he is the original spiritual master of all other spiritual masters.
Vertimas. Kas nori ištraukti iš materijos pančių, tas privalo imtis tarnystės aukščiausiam Dievo asmeniui ir atsikratyti užteršiančio neišmanimo, kuris verčia atlikti dorybingą ar nuodėmingą veiklą. Taip siela grįžta į savo pirminį būvį, lygiai kaip aukso ar sidabro lydinys, apdorotas ugnimi, apsivalo nuo priemaišų. Tegu tas neišsenkamų galių kupinas aukščiausiasis Dievo asmuo tampa mūsų dvasinių mokytojų, nes jis pirminis visų dvasinių mokytojų mokytojas. I think I'll do one paragraph at a time, for the purport. So, Srila Prabhupada's purport. In human life, one is meant to undergo austerity to purify one's existence. Tapo divyam putraka yena satyam sudyet. Does anyone know who said that verse? Ar žinot, kas pasakė tą posmą? That's Lord Rishabdev from the 5th canto. Tai viešpats Rishabdeva 5 giesmė. Because of contamination by the modes of material nature, one continues in the cycle of birth and death. Karanam gunasangosya sadasad yoni janmashu. Does anyone know where that's from? Ar žinot, iš kur šita citata? That's from the Bhagavad Gita. Jo, čia iš Bhagavad Gitos. Therefore, the purpose of human life is to purify oneself of this contamination so that one can regain his spiritual form and not undergo this cycle of birth and death. The recommended process of decontamination is devotional service to the Lord. There are various processes for self-realization, such as karma, gyan, and yoga, but none of them is equal to the process of devotional service. As gold and silver can be freed from all dirty contamination by being put into a fire, and not merely by being washed, the living entity can be awakened to his own identity by performing devotional service, yat sevaya, and not by karma, jnana, or yoga. Cultivation of speculative knowledge or practice of yoga gymnastics will not be helpful. Komentaras. Gimus žmogumi privalu imtis askezės ir ją apvalyti savo egzistenciją. Tapo divyam putraka jena satvam šudėt. Užteršiantis materialios gamtos gūnų poveikis verčia sielą suktis gimimų ir mirčių rate. Karanam guna sango siasad asad joni džanmasu. Žmogaus gyvenimo tikslas apsivalyti nuo šio užteršimo ir atgavus savo dvasinį pavidalą ištraukti iš gimimų ir mirčių ratų. Rekomenduojamas apvalomasis procesas pasiaukojama tarnystė viešpačiui. Yra daug savivokos metodų, tokių kaip karma, gyana ir joga, tačiau ne vienas iš jų negali prilygti atsidavimo tarnystei. Auksas ar sidabras apvalomi nuo priemaišų, kaitinant juos ugnimi, o ne plaunant vandeniu. Taip ir gyvoji esybė gali suvokti savo tikrąją prigimtį su meile ir atsidavimu tarnaudama viešpačiui. Ją atsėvaja, o ne pasitelkusi karma, gyana ar joga. Nei filosofiniai samprotavimai, nei jogos pratimai čia nepadės. The word varnam refers to the luster of one's original identity. The original luster of gold or silver is brilliant. Similarly, the original luster of the living being who is part of the Satchit Ananda Vigraha is the luster of Ananda or pleasure. Anandamaya Vyasat. Every living entity has the right to become Anandamaya joyful because he is part of the Satchit Ananda Vigraha Krishna. Why should the living being be put into tribulation because of dirty contamination by the material modes of nature? The living entity should become purified and regain his swarup, his original identity. This he can do only by devotional service. Therefore, one should adopt the instructions of the Supreme Personality of Godhead, who is described here as Gurur Guru, the spiritual master of all other spiritual masters. Žodis varnam siejamas su švitėjimu, būdingu pirminiam sielos būviui. Auksas ir sidabras savo pirminių pavidalų ryškiai spindi. Lygiai taip ir pirminiai gyvosios būtybės Satchit Ananda Vigrahos dalelės būsenai būdingas Anandos palaimos švitėjimas, Ananda Majo Vyasat. Kiekviena gyvoji esybė turi teisę tapti Ananda Maja, džiaugsminga, nes ji Satchit Ananda Vigrahos, Krišnos dalis. Kodėl ji turėtų kentėti susiteršusi materialios gamtos gunomis? Gyvajai esybei dera apsivalyti ir pažadinti savo pirminę prigimtį svarupą. Tai įmanoma padaryti tik atsidėjus pasiaukojimai tarnystei, todėl būtina sekti nurodymais, kuriuos išsakė aukščiausiasis Dievo asmuo šiame posme, pavadintas Guror Guru, visų dvasinių mokytojų.
Even though we may not have the fortune to contact the Supreme Lord personally, the Lord's representative is as good as the Lord himself, because such a representative does not say anything unless it is spoken by the Supreme Personality of Godhead. Sri Chaitanya Mahaprabhu therefore gives a definition of Guru, Yare Deka Tare Kaha Krishna Upadesh. The bona fide Guru is he who advises his disciples exactly in accordance with the principles spoken by Krishna. The bona fide Guru is he who has accepted Krishna as Guru. This is the Guru Parampara system. The original Guru is Vyasadeva because he is the speaker of Bhagavad Gita and Śrīmad-Bhāgavatam, wherein everything spoken relates to Krishna. Therefore, Guru Puja is known as Vyasa Puja. In the final analysis, the original Guru is Krishna, his disciple is Narada, whose disciple is Vyas, and in this way we gradually come in touch with the Guru Parampara. One cannot become a Guru if he does not know what the personality of Godhead Krishna or his incarnation wants. The mission of the Guru is the mission of the Supreme Personality of Godhead to spread Krishna consciousness all over the world. Ne kiekvienam nusišypso laimė sutikti aukščiausiąjį viešpatį, tačiau bendravimas su jo atstovu toks pats vertingas, nes viešpaties patikėtinis kalba tik tai, kas pasakyta aukščiausiojo Dievo asmens. Šri Chaitanya Mahaprabhu būtent taip apibūdino Guru. Yare Deka Tare Kaha Krishna Upadeša. Tikras Guru yra tas, kurio pamokymai griežtai atitinka Krishnos priesakus. Bona fide Guru tai tas, kuris savo Guru pripažino Krishną. Tokia Guru paramparos sistema. Pirminis Guru yra Vyasadeva, nes jis išdėstė Bhagavad Gita ir Śrīmad-Bhāgavatam nuo pirmo iki paskutinio posmo susietų su Krishna. Štai kodėl Guru Puja vadinama Vyasa Puja. Galų gale pirmasis Guru tai Krishna. Jo mokinys yra Narada, kurio mokiniu tapo Vyasa. Taip palaipsniui susiliečiame su Guru parampara. Tas, kuris nežino, ko pageidauja Krishna, Dievo asmuo ar jo inkarnacija, negali pretenduoti į Guru vaidmenį. Guru misija nesiskiria nuo aukščiausiojo Dievo asmens misijos. Jų siekis vieningas – skleisti Krishnos sąmonę visame pasaulyje. Yat se vayagner ivarudra rodanam puman vigyagnan malam atmanas tamaha bhajete varnam nijam esha sovyayo bhuyat saisha padamo gurur guru. One who wants to be free of material entanglement should take to the service of the Supreme Personality of Godhead and give up the contamination of ignorance involving pious and impious activities. Thus one regains his original identity, just as a block of gold or silver sheds all dirt and becomes purified when treated with fire. May that inexhaustible Supreme Personality of Godhead become our spiritual master, for he is the original spiritual master of all other spiritual masters. Kas nori ištrūkti iš materijos pančių, tas privalo imtis tarnystės aukščiausiam Dievo asmeniui ir atsikratyti užteršiančio neišmanimo, kuris verčia atlikti dorybingą ar nuodėmingą veiklą. Taip siela grįžta į savo pirminį būvį, lygiai kaip aukso ar sidabro lydinys, apdorotas ugnimi, apsivalo nuo priemaišų. Tegu tas neišsenkamų galių kupinas aukščiausiasis Dievo asmuo tampa mūsų dvasiniu mokytoju, nes jis pirminis visų dvasinių mokytojų mokytojas. So in the last verse we were talking about why we should take shelter of the Supreme Guru, the Lord. Paskutinėme posme kalbėjome apie tai, kodėl turėtume priimti aukščiausiojo viešpaties Guru prieglobstį. And today we're looking at how to take shelter. O šiandien kalbame apie tai, kaip priimti tą prieglobstį. And the process is to become purified of our attachment to this material world. Ir procesas yra toks, kad reikia apsivalyti nuo savo prisirišimo prie šio materialaus pasaulio. So many times here in this purport, Srila Prabhupada is talking about how we are originally pure, but we are contaminated by association with the material nature. Daug kartų Srila Prabhupada posme mini, kaip mes esame iš prigimties tyri, bet mes užsiteršiame susiliesdami su materialia gamta. In other words, we don't have to add something. Kitais žodžiais tariant, nereikia nieko pridėti. We don't need to become something. Nereikia mums nieko tapti. We already are. Mes jau esame. And Prabhupada is saying here, we're already part of the Satchidananda Vigraha. Prabhupada čia sako, kad mes jau esame Satchidananda Vigrahos dalis. The problem is that we have become contaminated. Problema tame, kad mes susitepėme, užsiteršėme. So first we're going to look at this example given by Satyavraja Muni about gold and silver. Tai pirmiausiai pasižiūrėsime į tą pavyzdį, kuris duodamas Satyavraja Munio apie auksą ir sidabrą.
And then what is the fire being talked about here? Ir kas tai ta ugnis, apie kurią čia kalbama. And then again, the need for guru. Ir tada apie poreikį turėti guru. So Srila Vishwanath Chakravarti Thakur says that this Rudra Roruham means the tears of Lord Shiva. Taigi, Vishwanath Chakravarti Thakur sako, kad Rudra Rodanam reiškia Šivos ašaras. And these tears became gold and silver. Ir tos ašaros tapo auksu ir sidabru. Now, if you know anything about mining for gold and silver, Jeigu žinote ką nors apie aukso ir sidabro gavybą, you usually don't find these metals in a pure form. dažniausiai šių metalų savo tyroje formoje nerandame. They're usually mixed with something. Jie dažniausiai yra susimaišę su kokiom tai And priemaišom. you can't just wash it. Neįmanoma jų tiesiog nuplauti. So Prabhupada's saying that here in his purport, he's actually quoting from Vishwanath Chakravarti Thakur. Taigi Šrila Prabhupada šiame komentare cituoja iš Šrila Vishwanath Chakravarti Thakur. You have to use fire. Reikia pasitelkti ugnį. So the soul is also originally pure. Ir siela taip pat yra iš prigimties tyra. All of our impurities are external to us. Visi mūsų nešvarumai ateina į mus iš išorės. Actually, the soul can never become contaminated. Iš tiesų siela niekada negali būti užteršta. So why do we need fire? Tai kamgi mums ugnis? Why can't we just wash? Kodėl negalime tiesiog nusiprausti? I mean, sometimes we do explain it in terms of washing. Kartais mes tai paaiškiname kaip prausimosi pavyzdžio. Cheto darpana marjanam, you're just washing the mirror. Tiesiog kaip nuvalote veidrodį. So sometimes we talk about cleaning in that way. Tai kartais mes kalbame apsivalymą tokiu būdu. But in this case, we're going to look at a very different but similar analogy given by Srila Bhaktisiddhanta Saraswati. Bet mes dabar pasižiūrėsime į panašią kitokią analogiją, kurią mums pateikia Bhaktisiddhanta Saraswati. That someone's holding onto a tree. Kažkas laikosi įsikibęs medžio. And they can't move. Ir jie negali pajudėti. And then they're asking someone, get me out of here, let me go. Ir jis prašo, šaukia pagalbos, išlaisvink mane, paleisk mane. But they're the ones holding the tree. Bet jis pats laiko medį. Or there's one way to catch a monkey. Ir yra toks būdas pagauti beždžionę. So you take a container that has a narrow opening. Tiesiog pasiemate kažkokią tai konteinerį, kuris turi siaurą išėjimą. And you put some food inside, like a banana. Ir kokio nors maisto į vidų padedat, pavyzdžiui, bananą. And the monkey can put its hand into the container. Ir tada beždžionė įkiša leteną į tą talpyklą. But when it grabs the banana Bet kai pagriebia bananą and makes a fist, ir tada sugniaužia jį, it can't pull its hand out again. ir tada rankos nebegali ištraukti. And so it becomes stuck. Ir jinai įstringa. So our contaminations are external to us. Taigi mūsų užsiteršimas yra išorinis. The soul never becomes contaminated. Siela niekada neužsiteršia. But we're holding on to these contaminations. Bet mes laikomės įsikibę tų nešvarumų. Prabhupada quotes from the Bhagavad Gita, Karanam gunasangosya sadasadyoni janmashu, that the cause, karanam, the cause, Tai Šrila Prabhupada iš Bhagavad Gitos cituoja, kad karnam priežastis is guna sanga. We are associating with the modes of nature. yra guna sanga, tai yra susilietimas su materialios gamtos gunom. I'm making this choice. Ir tai yra pasirinkimas. Here the word is used as tama or ignorance. Pasirinkdami tai mes esame tama arba neišmanime. I'm holding ignorance. Aš laikausi įsikibęs neišmanimo. If you think about people taking some kind of intoxicant, Jeigu galvojate apie žmonės, kurie kaip nors svaiginasi, they become attached. jie prisiriša, pripranta. I mean, sometimes it gets so bad that they become addicted. Kartais tai tampa taip blogai, kad jie tampa priklausomais. So they're holding it. Tai jie tiesiog laikosi to. And therefore they need to undergo some intense process of purification. Ir kad išsivaduotų, jiems tenka patirti tokį intensyvų apsivalymo procesą. So in Raghunath Das Goswami's Manashiksha, his instructions to the mind, Taigi Raghunath Das Goswami Manashikša, jo nurodymus protui, so he gives some examples of this process of attachment. ten jis pateikia keletą pavyzdžių apie šituos prisirišimo procesus.
One metaphor he gives is of a prostitute who steals all your money. Tokią metaforą jis pateikia apie prostitutę, kuri pavogė visus jūsų pinigus. But a person willingly goes to a prostitute. Bet žmogus savo valia juk eina pas prostitutę. They choose this. Jie pasirenka tai. Although they know that the person doesn't really care about them and is just going to take their money. Nors jie žino, kad ta prostitutė visai jais nesirūpina ir tiesiog pasims jo pinigus. Then he gives a very interesting metaphor. Tada jis pateikia labai įdomią metaforą. He talks about thieves on the road. Jis kalba apie vagis gatvėje. That you're traveling on this shiny, beautiful road of bhakti. Jei jūs keliaujate šiuo nuostabiu spindinčiu bhakti keliu. And these thieves have ropes and they tie you up. O tie vagys, jie pasitelkia virves, jūs suriša. And they drag you off the road. Ir jie nutempia, nuvelka jūs nuo kelio. And who are these thieves? O kasgi tie vagys? He says they're your own lust and so forth. Sako, kad tai yra jūsų pačių geismas ir kiti bruožai. This is the same question Arjuna asks in the Bhagavad Gita. Tai yra tas pats klausimas, kurį Arjuna uždavė Bhagavad Gitoje. Why do I do things that I know are bad? Kodėl darau dalykus, kurie aš žinau, kad yra blogi? This question has fascinated humanity for millions of years. Šis klausimas neramino žmoniją milijonus metų. Why do I do things? Why do I choose to do things that I don't want to do? Kodėl pasirenku daryti dalykus, kurių nenoriu daryti? It seems crazy. Juk tai yra beprotybė. Someone says, I don't want to smoke, and they're smoking. Kažkas sako, aš nenoriu rūkyti, bet ir toliau rūko. One devotee the other day told me how I don't want to watch pornography, but I'm watching it anyway. Kai vienas atsidavusis jis man sako aną dieną, kad aš nenoriu žiūrėti pornografijos, bet aš vis tiek ją žiūriu. And we all have the situation where we eat that extra globjamin that we knew we didn't really want to eat. Ir visi turime tą situaciją, kai mes tą papildomą gulabdžiamuną suvalgėm, nors nenorėjome jo. We all have this experience. Juk visi turime tokią patirtį. Or we say something we know we shouldn't say. Arba pasakome, ką nors, ko neturėtume sakyti. Why do we do this? Kodėl tai darome? And the answer that Krishna gives and Raghunath Das Goswami gives Ir atsakymas, kurį duoda Krishna ir Raghunath Das Goswamis, is it's our own desire to enjoy things that are bad for us. tai yra mūsų pačių troškimas mėgautis dalykais, kurie yra kenksmingi mums. We feel like we're being forced. Mes jaučiame, lyg mus verstų tai daryti. We feel like there's something outside of ourselves that's pulling us. Mes jaučiame, kad kažkas išorinio tempia mus. But it's our own attachment. Bet tai yra mūsų pačių prisirišimai. Krishna calls this kam ashrita. We've taken shelter of our own lust. Krishna sako, kad mes priimame prieglobstį iš savo pačių geismo. And he also uses the word ahankara ashrita. We've taken shelter of our own false ego. Ir jis taip pat naudoja žodį ahankara ašrita. Mes priimame prieglobstį iš savo paties ego. We're thinking this is going to be my savior. Mes galvojame, kad jis mus išgelbės. People think their anger will protect them. Žmonės galvoja, kad jų pyktis juos apsaugos. Their greed will give them what they want. Kad jų godumas duos jiems tai, ko nori. This is our problem. Ir tai yra mūsų problema. Raghunath Das Goswami gives yet another metaphor. Raghunath Das Goswami dar mums vieną metaforą duoda. He says that we think we're getting clean by bathing in burning donkey urine. Mes galvojame, kad mes apsivalysime besimaudydami asilo šlapime. And Bhaktivinoda writes a commentary to this. Ir Bhaktivinoda parašė komentarą šiam He aspektui. said our own deceit is charming us. Ir jis sako, kad mūsų pačių nusivylimas mus vilioja. This donkey urine means things that look like they're good, but they're actually not. Tas asilo šlapimas kalba apie dalykus, kurie atrodo geri, bet iš tikrųjų tokie nėra. So we have things that we know are bad and we do them anyway. Tai mes žinome, kad yra dalykų, kurie yra blogi, bet mes vis tiek juos darome. And then there are things that are actually bad, but we've disguised them as good. Ir yra dalykai, kurie iš tikrųjų yra blogi, bet mes juos apvelkame į tokio gerą pavidalą. We've created so many excuses and justifications. Mes susikūrėme tiek daug pasiteisinimų.
And in both cases, this is due to attachment. Ir abiem atvejais tai yra dėl prisirišimo. And this attachment is very deep and very strong. Ir tas prisirišimas yra labai gilus ir stiprus. It's in existing since before we can remember, Jis egzistuoja nuo neatmenamų laikų, in so many lifetimes. per tiek gyvenimų. So we need something very strong to separate this attachment. Tai mums reikia kažko labai stipraus, kad padėtų įveikti mums tą prisirišimą. Therefore, fire, Todėl ugnis, which can also be understood as tapa or austerity. kuri gali būti suprantama taip pat kaip tapa arba askezė, This means heat. reiškia karštis. So what is this fire or austerity? Kas yra ta ugnis ar askezė? This doesn't mean that we have to, in the wintertime, sit in the ice cold water Nereiškia, kad mes žiemos metu turime sėdėti eketėjai or only eat unsalted kitri. ar tik tai valgyti nesūdytą kičrį. That's not really the kind of austerity that we're interested in. Tai ne ta tikroji askezė, kuri mus domintų. And it's very interesting that Prabhupada talks about how karma, gyan, and yoga are not going to purify us. Įdomu tai, kad Šrila Prabhupada pasakoja, jog karma, gyana ir joga neapvalys mūsų. Because without bhakti, they don't have the right kind of austerity. Nes be bhakti nėra tos tinkamos askezės rūšies. The austerity is to let go of the false ego. Askezė yra paleisti netikrą ego. That's actually it. Tai iš tikrųjų yra viskas, ko reikia. And all the other external austerities Ir visos kitos išorinės askezės, are meant to help us do that. jos tik tai padeda mums padaryti tai. By themselves, they're useless. Tiesiog pačios iš savęs jos yra bereikšmės, bevertės. Look at all the austerities that Hiranyakashipu did. Pažiūrėkite visas askezės, kurias padarė Hiranyakashipu. They did not purify him. Jos jo neapvalė. So many materialistic people do so many austerities. Tiek daug materialistų atlieka didžiulės askezės. They go without sleep. Jie nemiega, They don't eat proper meals. jie nevalgo tinkamai, They have long commutes. jie važinėja ilgai į darbą, They tolerate obnoxious people at their work jie toleruoja keistus žmonės savo darbe. just to make a lot of money. Tiesiog tam, kad pasidarytų, užsikaltų pinigų. So just taking voluntary difficulty is not the point. Taigi tiesiog savanoriškai prisimti sunkumus tai nėra esmė. The most difficult thing is for us to let go of our false ego. Pats sunkiausias dalykas mums yra atsisakyti savo netikro ego. I am the Lord. Aš esu viešpats, I am the controller. aš kontroliuoju, Everything I do is perfect. viskas, ką darau, yra tobula, I make some mistakes, but I have good intentions. aš darau klaidų, bet mano norai yra geri. It's very difficult to give this up. Labai sunku tai paleisti. To actually see what Prabhupada calls the naked form of material desires. Tai yra tai, ką Prabhupada vadina nuoga materialių troškimų forma. How deeply selfish and ego and evil they are. Kaip giliai egoistiški ir blogi jie yra. Materialistic desires they're deeply, deeply evil. Materialūs troškimai jie giliai blogi. It means I want more than my quota. Tai reiškia, kad aš noriu daugiau, nei man priklauso. I want to get happy by taking away others' happiness. Aš noriu tapti laimingu kitų laimės sąskaitą. I want to say that I'm more important and more valuable than other people and other living entities. Noriu pasakyti, kad esu labiau svarbus ar vertingas už kitas gyvasias esybės. Prabhupada says material life means I am unhappy when other people are happy. Prabhupada sako, kad materialus pasaulis reiškia, aš esu nelaimingas, kai kiti laimingi. And I am happy when other people are unhappy. Ir aš laimingas, kai kiti nelaimingi. But we'll say, no, I'm not like this. Bet mes pasakysime, juk aš tai netoks. We are like this. Mes visi tokie. And being able to see that Ir galimybę tai matyti and actually admitting it ir pripažinti tai and then being able to let go of it. padės mums paleisti tai. And somebody can be in a spiritual process for lifetimes and not be willing to do this. Ir kai kas gali būti dvasinėme procese gyvenimus ir vis dar nenorėti to paleisti. Of course, our impetus for this austerity
Aišku, yra mūsų motyvas tai askezei. should be devotion. Ir tai turėtų būti atsidavimas. Therefore, we have in this verse yat sevaya, service. Ir todėl šitame posme kalbame apie yatsevąją, apie tarnystę. Param drisva nivartite, that we should be getting so much pleasure by serving Krishna, Mes turime gauti tiek malonumo iš tarnystės Krišnai, that we naturally want to give up this material attachment. kad mes tiesiog užsinorėtume paleisti savo materialius prisirišimus. And Prabhupada talks about this principle, Ir Prabhupada kalba apie tą that principą, we are naturally full of pleasure. kad mes natūraliai esame pilni pasitenkinimo, Activities in false ego are full of pain o veiklos paremtos netikrų ego, jos neša tik skausmą, because they're not our real self. nes tai nėra mūsų tikroji tapatybė. I gave the example the other day of trying to get out of the room by going through a wall. Aš daviau pavyzdį aną dieną apie tai, kaip bandome išeiti iš kambario eidami per sieną. But we could also say, I have this cup of water. Bet mes galime pasakyti, aš turiu štai šį puodelį vandens. If I drink the water, I'll be happy. Jeigu aš išgersiu vandenį, būsiu laimingas. If I try to eat the cup, I will not be happy. Bet jeigu pabandysiu suvalgyti puodelį, tai nebūsiu laimingas. Because one is compatible with my body and one is incompatible. Nes vienas iš tų substancijų yra suderinamas su mano kūnu, o kitas ne. False ego is incompatible with the soul. Tai netikras ego yra nesuderinamas su siela. That's why we call it false. Dėl to mes ir vadiname jį netikru, It's not connected with truth. nes jis nesusijęs su tiesa. I'm not the Lord of everything. Aš nesu visako viešpats. I can barely control my own body. Aš net negaliu kontroliuoti savo paties kūno. I'm not the center of the universe. Aš nesu visatos centras. After I die, practically nobody will remember me after 20 years. Kai aš numirsiu po kokių 20 metų, praktiškai niekas manęs neprisimins. All these things are just false. Visi tie dalykai yra tiesiog netikri. And how can I be happy with something that's not true? O kaip aš galiu būti laimingas tuo, kas yra netikra? So if I start to experience what is true, Tai jeigu aš pradėsiu patirti tai, kas yra tiesa, which then makes me very happy, kas padarys mane labai laimingu, then naturally I will give up the false. tai natūraliai aš atmesiu netikrą. If we just try to give up the false without that service, Jeigu mes tiesiog bandysime atsikratyti to, kas netikra be tarnystės, Krishna says it's very difficult. Krišna sako, kad tai labai sudėtinga. And that's why, like through karma yoga, you're trying to work without attachment to the result. Ir todėl per karma jogą jūs stengiatės veikti be prisirišimo prie rezultatų. You're trying to work just for the purpose of salvation. Jūs stengiatės veikti tik tam, kad būtumėt išgelbėtas. But you might still maintain your false identity. Bet jūs vis tiek galite išlaikyti savo netikrą tapatybę. You might still maintain your concept that you are the doer. Jūs vis dar galite išlaikyti savo supratimą, kad jūs esate vykdytojas. It tends to lead just to the higher planets. Ir tai veda tik į aukštesnėsias planetas. Unless you mix some bhakti in it. Nebent jūs įmaišote šiek tiek bhakti į tai. And in Jnana Yoga, you're trying just to let go of false ego. O Jnana jogoje jūs tiesiog bandote atsikratyti netikro ego. But you don't have anything else to hold on to. Bet jūs neturite į ką įsikibti vietoj to. You're just detached. Jūs tiesiog atsirišate. But our natural position is to be attached to something. Bet mūsų natūrali būsena yra būti prisirišus prie ko nors. And so it tends to be a very difficult path. Tai ir dėl to tai yra labai sunkus kelias. And a very unstable path. Ir labai nepastovus kelias. Even if people become realized, spiritually realized through Jnana Yoga. Net jeigu žmonės ir susivokia save per Jnana jogą. Without that service and love connection with God, they go back to their material relationship. Be tarnystės ir meilės santykių su Dievu, jie tiesiog grįžta į savo materialę prigimtį. And if one reaches samadhi through Ashtanga yoga, Ir jeigu kažkas pasiekia samadhi per Ashtanga jogą, and they see the Lord in the heart, ir jie pamato viešpatį savo širdyje, they can sometimes think, I'm the Lord. jie kartais gali pagalvoti, kad aš esu tas viešpats.
The other thing that happens in Ashtanga yoga Kitas dalykas, kuris nutinka praktikuojant aštangą jogą, is you gain all kinds of powers tai kad jūs gaunate visų rūšių galias and you can get distracted. ir jūs galite tiesiog atsitraukti savo dėmesį. Just like sometimes we go to a shop to buy one thing Kartais gi būna, kad einame į parduotuvę tik vieno dalyko. and then we get distracted by something. Ir mes tada, mūsų dėmesys nukrypsta visur kitur. So the yogis get very distracted. Taigi jogai, jų dėmesys nukrypsta. They forget what they came to the store for. Jie pamiršta, ko jie atėjo į parduotuvę. They come home with all these other things in their bag. Jie grįžta namo su pilnu krepšiu kitų prekių. And the thing that they actually went shopping for, they forgot to buy that. Ir tas dalykas, dėl kurio jie ėjo į parduotuvę, jie tiesiog pamiršta jį nusipirkti. This has become very common at the present time by people who are into various kinds of yoga. Ir tai yra labai būdinga šiems laikams, kur žmonės praktikuoja įvairiausių rūšių jogą. They'll say, if you do this yoga, you'll be able to manifest whatever you want. Įsakoma, kad jeigu šitą jogos rūšį praktikuosi, tai jūs galėsite tapti kuo tik norėsit. You'll be able to attract anything to you. Jūs galėsite pritraukti, ką tik panorėsit. These are all distractions. Tai yra tiesiog dėmesio vagys. And again, without some bhakti, you're not going to let go of the root. Ir vėlgi be bhakti jūs nepaleisite visako šaknies. Bhakti is the opposite of false ego. Bhakti yra priešingybė netikram ego. Bhakti means I accept Krishna as the controller. Bhakti reiškia, kad aš priimu Krišną kaip kontroliuotoją. I accept that Krishna is the most important. Ir priimu tai, kad Krišna yra pats svarbiausias. I become happy by being who I am. Aš tampu laimingas būdamas tuo, ko esu. A very, very, very insignificant living entity. Tiesiog labai nereikšminga gyvąja esybė. My importance is that Krishna loves me. Mano svarba yra tame, kad Krišna mane myli. Just like your child is the most important child in the world. Kaip ir jūsų vaikas yra pats svarbiausias vaikas pasaulyje. Not because she actually is objectively, Ne todėl, kad ji tokia yra objektyviai, but because she's your child, bet todėl, kad ji yra tavo vaikas. right? Ar taip? Yes. So it's like that for Krishna, Tai vat Krišnai taip yra. where each of us is the most important, Kiekvienas iš mūsų esame pats svarbiausias. although objectively we're all very small. Bet net jeigu objektyviai kiekvienas esame labai maži. All right, so in order to do this process properly, Taigi tam, kad šitą procesą sektume tinkamai, we have to have a guide. reikia mums vedlio. Now, ultimately, the guide is Krishna himself. Galiausiai vedlys yra pats Krišna. Here he's saying, Ishaha Padama Guru, that the supreme controller is the guru of gurus. Sako, kad aukščiausiasis valdovas yra visų gurų, visų mokytojų mokytojas. Of course, he's seeing the Lord when he's saying this. Žinoma, turime omenyje viešpatį, kai taip sakoma. There's Matsya Avatar right in front of him, pulling his boat. Yra Matsya avataras priešais jį, tempiantis jo laivą, Literally giving him shelter and guidance. kuris tiesioginė prasme duoda jam prieglobstį ir nurodymus. So then Prabhupada asks the question, what do we do if we don't have Matsya Avatar right in front of us? Ir tada Prabhupada užduoda klausimą, kągi mums daryti, jeigu neturime Matsya avataro priešais mus. Then we take shelter of a guru who's following a guru who's following a guru who's following Krishna. Tokiu atveju priima prieglobstį mokytojo, kuris seka kitų mokytojų, kuris seka Krišną. And what is their qualification? O kokia yra jų kvalifikacija? That they're not changing the message. Kad jie nepakeičia žinutės. Of course, they're teaching according to time, place, and circumstance, Žinoma, jie moko remdamiesi laiku, vieta ir aplinkybėmis, but they're actually representing Krishna. bet jie iš tikrųjų reprezentuoja, atstovauja Krišną. And they act, as Prabhupada calls, the transparent via media. Ir jie veikia kaip, Šrila Prabhupada sako, permatomas mediumas, tarpininkas. That he says our relationship with Krishna, our experience is a direct experience. Ir tada mūsų santykiuose su Krišna, mūsų patirtis yra tiesioginė. Like if I'm having a video call with someone on the phone. Kaip turėčiau vaizdo skambutį su kažkuo telefonu. So yesterday I was talking to my oldest son and my youngest son in a video call. Taigi aš vakar kalbėjausi vaizdo skambučiu su savo jauniausiuoju sūnum. So it was a direct experience. Tai buvo tiesioginė patirtis. We're having a direct conversation, Mes tiesiogiai kalbėjomės, but it's going through the phone.
Bet tai vyko per telefoną. But I didn't feel I'm having a relationship with the phone. Bet aš nejaučiau, kad aš turiu santykius su telefonu. So the guru is that transparent via media to Krishna. Taigi, guru yra tas nematomas tarpininkas su Krišna. Permatomas. Through which we experience Krishna. Per jį mes patiriam Krišną. Therefore, how devoted we should be to guru. Ir dėl to mes turime būti taip atsidavę guru. Like I take very good care of my phone. Kaipgi aš rūpinuosi savo telefonu. One should really value that guru is giving me this direct connection. Taigi tiesiog reikia labai vertinti, kad mūsų mokytojas duoda mums tuos nurodymus, tą kryptį. And guru is guiding us to do the most difficult austerity of letting go of our false ego. Ir mokytojas mus veda tuo keliu, kad padarytumėm tą pačią didžiausią askezę ir atsikratytumėm netikro ego. Therefore we give guru trouble. Todėl mes suteikiame guru bėdų. Because we say, yes, I want to give up the false ego. Nes mes sakome, taip, aš noriu nebeturėti to netikro ego. Then guru says, okay, here's an opportunity. Ir tada mokytojas sako, štai turi galimybę. I don't want to do that. Ne, aš nenoriu to daryti. So therefore we offer all respect to the guru. Dėl to mes duodame visą pagarbą guru. Who, like God himself, kuris yra kaip pats viešpats. Is infinitely patient. Jis yra begaliniai kantrus. I'm thinking, how many times have we read these instructions in this purport? Aš tiesiog galvoju, kiek kartų mes perskaitėme šios nurodymus jau tik šiame komentare. And we say, yes. Ir sakom, taip. And Prabhupada is just patiently giving the same instruction again and again and again. O Prabhupada ir toliau tiesiog kantriai kartoja tą patį nurodymą vėl ir vėl. You're meant to be happy. Jūs turite būti laimingi. You're part of Satchitananda Vigraha. Jūs esate dalis Satchitananda Vigraha. Prabhupada says you have the right to be Anandamaya. Prabhupada sako, kad jūs turite teisę būti Anandamaya. And we say, yes. Mes sakom, taip. But I'm attached to my suffering. Bet aš esu prisirišęs prie savo kentėjimo. So, this is how we actually take shelter. Tokiu būdu mes priimame prieglobstį. That we really accept these instructions. Bet mes priimame tos nurodymus. And we work at getting attached to Krishna. Ir mes stengiamės prisirišti prie Krišnos. And letting go of our attachment to Maya. Ir paleisti savo prisirišimą prie Majos. And then like purified gold. Ir tada kaip apvalytas, išgrynintas auksas. We will be bright and delightful. Mes būsime švytintis ir palaimingi. Prabhupada says here, our original state is to be brilliant. Prabhupada sako, kad mūsų natūrali būsena yra švytinti. To have a brilliant luster of happiness. Turėti tokį nuostabų švytėjimą, laimės švytėjimą. You know, happy people are bright. Žinot, laimingi žmonės yra ryškus. Like literally, when you're happy, you're bright. Taigi, kai esate laimingi, jūs švytite. Yes. Any questions or comments or? Ar turit klausimų, komentarų? Oh, I should say my mantra. Aš dar mantrą turiu pasakyti. Yad atra stalitam kinchid vivamsa purayantu tat atra sostavam kinchit yat gurur eva me nahi. Anything that was a mistake here, please correct me. Bet ką klaidingai pasakiau, prašau pataisykit mane. Anything that's good is due to my guru and not to me. O viskas, ką gero pasakiau, tai yra nuopelnas mano mokytojo, o ne mano. So, how to be in a purification process that we could remain satisfied and happy, like not to go into some, lamentations or because purification process is usually not very pleasant, and all the mud comes out and you get into. So how to remain satisfied and happy, but be in purification. Kaip reikėtų tuo pat metu būti apsivalymo procese, kuris nėra malonus, bet tuo pačiu išlikti patenkintu. So for those who don't understand Lithuanian and who couldn't hear on the mic, she said, how do we be happy? How do we stay happy in a purification process? Because bringing out all the mud and everything is not very pleasant. It's only unpleasant very briefly.
Tai yra nemalonu labai trumpai. If you actually do it right. Jeigu jūs teisingai tai darote. So let's say you have a closet or a drawer that you haven't cleaned out for a long time. Įsivaizduokite, kad turite spintą, kurios netvarkėte labai ilgą laiką. So when you open it and look at everything, Tai kai atsidarote ir viską pasižiūrit, that is very unpleasant. tai labai nemalonu. You're like, there's a lot of garbage here. Jūs sakote, o kiek daug čia šiukšlių. Oh my God, it's going to take me a long time. Dieve, užtruks amžinybę. And I know I need to get rid of this stuff. Bet žinote, kad reikia šito atsikratyti. I never use it. Aš nenaudoju to. A lot of it's broken. Daug dalykų yra sulūžusių. But there's probably something valuable in here Bet tikriausiai yra kažkas ir that I vertingo. still like. Kažkas man patinka. And then you really look at it Ir tada iš esmės pasižiūrite į tai. and you're like, everything in here is terrible. Ir tas suprantate, kad viskas čia yra baisu. But I'm causing myself so many problems by my attachment to this stuff. Bet aš tiek problemų savo susikuriu dėl to, kad esu prisirišęs prie tų daiktų. It smells bad. Tai smirda. It means I have no place to put the things I really like. Neturiu vietos, kur pasidėti dalykus, kuriuos tikrai mėgstu. I can never find anything. Negaliu nieko surasti amžinai. In other words, you're facing that it's a problem that you've created. Na, kitais žodžiais, jūs sutinkate, kad tai yra problema, kurią patys susikūrėte. That is painful. Tai yra skausminga. But when you actually throw everything out, Bet kai iš tikrųjų išmetate viską, you feel blissful. jūs jaučiatės palaimingai And then you have a clean closet. ir turite švarę spintą. And you can put in there what you want. Ir galite dėti į ją, ką norite. And you're happy. Ir esate laimingi. So if the pain is going on and on and on, Tai jeigu skausmas tęsiasi ir tęsiasi, that means we keep looking at the mess tai reiškia, kad mes tiesiog žiūrim į and betvarkę not doing anything ir about nieko it. nedarom. You know, you open the closet, you look at it. Atsidarot spintą, pasižiūrit. This really hurts. O, tai tikrai baisu. So you close the door, Uždarote spintą, but then you're still thinking about it. bet vis tiek galvojate apie ją. That really hurts. Tai tikrai That skausminga. really hurts. Then you look at it again. Dar kartą atsidarot, pasižiūrit. This really hurts. O, ne, tai labai skausminga. And then that suffering goes on and on and on and on. Ir tokiu atveju kančia tęsiasi ir And that can tęsiasi. go on for lifetimes, actually. Ir jinai gali tęstis gyvenimus. But when you actually start cleaning it out, Bet kai jūs pradedate valyti ją, that's happy. tai yra laimingas procesas. Yes? Yes? Ar taip? Yes? Then you feel happy. Tada jaučiatės laimingi. And when you actually let go of stuff, Ir kai iš tikrųjų paleidžiate savo tuos šlamštą, wow, I didn't know I was carrying that. ir tada jūs apsidairote, galvojate, oi, aš nesuprantau net, kad juos velku. It's extremely blissful. Tai yra labai palaiminga. In fact, it's so blissful that you want more of it. Ir tai yra taip džiaugsminga, kad jūs norite dar. You're not convinced. Neįtikinau, ar ne? Because the closet usually you can clean 1 hour or 2 hours, but inside cleaning is like endless, and you clean. And imagine if you're cleaning the closet and cleaning and cleaning and cleaning and cleaning, and it never ends. So it's the same with our inner impurities. So and then Okay, so she's saying that our impurities seem endless. That the good thing about the closet is you clean it and it's cleaned, and then you have an end. So it's blissful in the first few hours to clean the closet and you're happy right now, but with inner, like after 20 hours maybe you're not so blissful. So she said with the closet, maybe after an hour you're happy, but with your artist, after 20 hours you're not so happy. Tai sako, kad komentaras toks, kad spintą tai greit išvalot, bet iš tikrųjų ten savo vidinis apsivalymas tai labai ilgai trunka ir nėra toks laimingas visą laiką. So, Krishna gives this analogy of a banyan tree. Krišna mums pateikia banjano medžio analogiją. So and he talks about the twigs and the leaves representing our different attachments. Ir jis kalba apie tai, kad šakos ir lapai, jie reprezentuoja mūsų įvairius prisirišimus. So generally in the beginning, we're not willing to cut down the tree.
Taigi iš pradžių mes nenorime nukirsti to medžio. So Krishna shows us one branch Tai Krišna parodo mums vieną šaką and we let go of that ir mes ją paleidžiam and we feel, oh, that's great. ir tada sakom, o tai nuostabu. Well, there's another branch over here. O, bet dar yra viena šaka. And we let go of that. Ir tada tą And paleidžiam we say, wow, I feel really great. ir sakom, o, kaip gerai, jaučiuosi puikiai. But if you go branch by branch in a banyan tree, yes, it's going to take a very, very long time. Bet jeigu einate šaka po šakos banjano medyje, tai užtruks labai labai ilgai. So there's a nice explanation in the 4th canto. Taigi yra puikus paaiškinimas 4 giesmėje. So as you keep cutting off these branches, Kai jūs kertate tas šakas, so 2 things happen. 2 dalykai atsitinka. First of all, your tree gets weaker and weaker. Pirmiausia, jūsų medis tampa silpnesnis ir silpnesnis. And second of all, you get more and more confidence. Ir antras dalykas, jūs gaunate vis daugiau pasitikėjimo. I can really trust Guru and Krishna. Aš tikrai galiu pasitikėti Guru ir Krišna. They're not going to hurt me. Jie neįskaudins manęs. In fact, this is making me happier and happier. Iš tikrųjų, aš tik tampu laimingesnis ir And then laimingesnis. at one point, we'll be willing to say, okay, take out the whole tree. Ir ateis diena, kai mes pasakysime, nukirsk visą medį. How fast it takes us to get there is up to us. Kaip greitai tai padarysime, priklauso nuo mūsų. Completely up to us. Visiškai priklauso nuo mūsų. But at a certain point, we say, all right, I'm ready for the whole tree. Bet kažkuriuo metu mes pasakysime, aš pasiruošęs nukirsti visą medį. Now, don't say that if you're not actually ready. Bet nereikia to sakyti, jeigu iš tikrųjų nesate pasiruošęs. Then Krishna will shake the tree. Tada Krišna pakratys tą medį. And you'll go, no, I Ir wasn't tada bus, ready. ne, aš nenoriu. I read this story about this one Christian minister. Aš skaičiau tokią istoriją apie Krišnos vieną ministrą. He was married, Jis buvo vedęs, but he was secretly addicted to pornographic magazines. bet jis buvo slapta priklausomas nuo pornografijos žurnalų. Today it would be on the internet. Šiais laikais tai būtų internete. Anyway, one time when his wife went on a trip to visit her family, Ir vieną kartą jo žmona išvyko aplankyti šeimos. he decided, okay, I'm going to finally give this up. Jis nusprendė, gerai, aš tiesiog atsikratysiu to. So he threw everything in a big, I don't know if you know what I mean, a big dumpster, like those huge dumpsters where you put in the trash. They have to be taken up by a machine. Ja. So he threw everything in one of those huge dumpsters. Tai jis sumetė viską į didžiulį konteinerį And then after a couple hours, ir po kelių valandų he said, jisai sako, so he went to jump in the dumpster tai jisai iššoko į tą konteinerį and he broke his arm ir susilaužė ranką and he was stuck there. ir įstrigo ten. And his wife comes home and finds him in the dumpster with his pornography. Ir jo žmona grįžusi namo randa jį konteineryje su pornografijos žurnalais. So that's what happens if we tell Krishna take out the tree when we're not ready. Taip atsitinka, jeigu mes sakom Krišnai nukirsti medį, kol nesame dar pasiruošę tam. But you can ask Krishna, please help me to become ready. Bet mes galim paprašyti Krišnos, padėk man pasiruošti. Then I'm going to tell you a little secret. Ir pasakysiu nedidelę paslaptį. You can also ask Krishna to do it blissfully. Jūs taip pat galite paprašyti Krišnos padaryti tai laimingai. But then you have to do a bargain on your side. Bet reikia tada pasiderėti su savim. When he does it blissfully, you need to reciprocate. Kai jis tai padaro maloniai, jums reikia atsakyti tuo pačiu. Is that okay? Ar tinka taip? Still, you have one more doubt. Okay. Dar vis trūksta. That tree is the root cause of attachment, right? Yes. What is that tree? Is it false? Yes. Tai ar tas She medis said yra that tree tikrai, is the root cause of attachment. What is that tree? Is it false ego? And I said yes. tas medis yra netikras ego. It's this desire to be the Lord. Tai yra tas troškimas būti viešpačiu. Instead of I am an insignificant servant of the Lord, Vietoj to, kad būtumėm nereikšmingų viešpaties tarnų. and my significance is in his love for me, Ir mano reikšmingumas lypi jo meilėje man.
It's I'm significant on my own. Aš esu reikšmingas ir svarbus pats. Ar ne? I'm important separately from him. Aš esu svarbus atskirai nuo jo. I can enjoy separately, Aš galiu mėgautis atskirai, as if I were the center. kaip būčiau visko ko centras. That's the root. Tai yra šaknis. Anybody else? Ar dar kas nors turit klausimų? We're terrified that if we let go of that, we'll become nothing. Mums labai baisu, kad jeigu mes tai paleisime, mes tapsime niekuo. We'll lose our identity. Yes, Mes prarasim savo Exactly. tapatybę. that is our fear. Tai yra mūsų baimė. That's our fear. So therefore, we have to cultivate our real identity. Todėl mums reikia kultivuoti savo tikrąją tapatybę. Srila Prabhupada ki jai.